maybe you can make a change to the world. О, Scorpions. Reaching out for our soul. Шкурство, дай на поймать. That's kinda lost in the dark. Maybe I, maybe you can find a key to this dark. To catch the spirit of hope. To say labas, ko tu vardu? Su Gabriele. Gabriele, kaip tu puikiai atrodai. Wow. Labai, labai malonu. Mokti, kaip jums? Ta prasme, palėtė? Visiškai nuo pat pradžio. Absoliučiai. Bet nežinau, nuo ko kas nori pradėti. Kas gal nori... tu pradėk nuo to, kad papasakok mums apie save. Ar tu dainuoji šiaip, ar dainuoji ir nori tapti dainininkę, ar jau dainuoji ir gauni štai pinigus ir... Marė. Net nusijuokiau. Nikos, manęs dar toli. Iš tikrųjų, aš dainuoju kažkur pusantrų, du metus, bet taip irgi su tarpais. Tam, pavyzdžiui, kokie 3-4 mėnesiai, tada padainuoju kažkur ten. Toks bet mano padainavimas. Iš tikrųjų, studijuoju politikos mokslus ir tarptautinius santykius. Pirmi mano metai. O šiaip muzika, tai visada buvo mano dešinioji, kairioji ranka, nežinau. Man atrodo labai tokia meniška. Atrodo, kad tikrai, aš būčiau pagalvos, gal tu net pati dizainerė ar kažkas to, kad tai labai stebina, kad tu esi dar ir labai protinga. Mums trūksta muzikiniai. Aš tikrai paneigsiu tą faktą. Muzikai, dainininkai, jei turi būti labai, labai protingi, nes, pavyzdžiui, daugelis sako, kad ai, tai jeigu nieko daugiau nemoka, tai vat gali eiti dainuot. Tai čia yra visiška nesąmonė, tikrai, nes iš savo patirties jie turi labai turėti aukštą intelektą ir vidus, ir visame kame. Statistika ne visada yra taip, kaip tu sakai. Bet man labai patinka, kad tu taip stabiliai esi scenoje, tavo balse nesigirdėjo jokio jaudulio nieko, aš tave taip su to sveikinu, tai labai labai daug kalba apie tave. Ir manau, dėl to mes tokie dabar visi... Alkali, tavęs norim, nes tavo ir subtilumai, mane apsiučiai pakelė tavo vibrato, aš iš karto girdžiu, nei galėtų ir čia prancūziškai dainuojant šitą dainą. Taip, aš galiu. De qui font, bezelam jie, ach, iki se, per sous la bouche. Tai nebūtų šitą dainą kaip tik. Je m'en veux de, je vais là-bas, et j'arrive à du barre. Ne, garsiau, ką sakėjai? Je pas popou. Ne, pupu yra... Prisėjom prie mūsų kanarose. Gabriele. Aš tik galiu įsivaizduoti, jeigu tikri prancūzai suprantantis tą kalbą, nebūtinai, bet suprantantis kalbą dabar klauso, įdomu, ką tas papu. Papu gali reikšti. Aš girdžiu labai daug spalvų. Tu šiandieną vilki juodą baltą, kaip ir aš, bet tavo viduje ir tavo muzikoje yra labai labai daug spalvų, tavo balse yra labai daug spalvų ir tu esi man tokia... Aš sakyčiau, išskirtinė. Atrodo tikrai išskirtinė ir labai malonus surprizas mūsų šou. Gal aš klystu, bet vat, mano įsivaizdavime politikų reikalingas pakankamai šaltas, adekvatus tas protas. Ir šitoj vietoj, būnant scenoje kaip keista, man atrodo, kad tai pakankamai pasiteisina. Tu buvai užtikrinta, atrodo, kad tu tikrai nesijaudinai ir žinojai, ko tu čia atėjai. Ir kai tu pasakai, kad tu dainuoji vos porą metų, man pasirodė, kad tu pasakysi, ai, tai aš nuo 4 metų jau čia su mikrofonu lakstau, žinai, tai tas labai stebina. Tai parodo tavo tiesiog gebėjimą greitai pasisavinti medžiagą, puikiai dainuoti ir, ta prasme, Dievo dovana.
Aš nežinau, aš apakęs ir man smagu matyti tave čia scenoje. Ačiū labai. Man labai norisi atkreipti dėmesį visą laiką kažkaip į žmogų, kuris ateina į sceną ir žino, kur ateina. Reiškia, skiria dėmesį pasipuošti. Skiria dėmesį taip, kaip jisai reprezentuoja save. Ir aš matau, kad tu reprezentuoji save kaip meniško sielo žmogų, kaip žmogų, kuris turi kažką papasakoti. Mano komandai tu ypatingai sužibėtum ir aš noriu keliauti su tavim toli. Ačiū, labai gerai girdėti. Aš manau, kad galbūt jau atėjo laikas. Gal laikas kalbėti man dabar. Jokauju, čia mano juokas. Žiūrėk, aš apie politiką nesuprantu absoliučiai nieko. Tai apie tai mes negalėtumėm kalbėti, bet mes ten nepolitikuoti atėjom, mes atėjom dainuoti. Aišku. Tikrai, aš sutinku su Monika, kai tu pradėjai dainuoti, aš tikrai girdžiu kažkokią Prancūziją, kažkokią ten Paryžio. Ar Provansas. Provans, kažkur tik tai nori. Pietus, vidurys, ką tik nori, ten Bordo. Ir visur, bet ta prancūziškumą, ta tokį, nežinau, subtilumą ir tuo pačiu, kai pradėjai stipriau dino, kai rokerą prasidėjo tam tikra tavyje ir aš girdžiu, kad tu turi ir tą spalvą, kur tu gali ir roko muziką kažkokią dino, stipresnė ir kviečiu į savo komandą. Dar vienas, paklausiu, bet čia dėl smalsumo, žinau, kad jau mes kaip ir visi pakalbėjom dėl dainos. Va tam buvo nepasiruošta, manau. Aš žinau, kad čia Scorpions daina, aš esu iš vis fanas Scorpionų, maybe you, maybe I, ir aš tik tais paminu paauglys iš tėčio kasetės, aš tą dainą žinau, man įdomu, čia tavo repertuaras, tai ką tu... Mano. Kad šitą gablą apskritai, kad kas nors žinotų, mes niekada nesame jo groję. Aš su tau žaugęs, man skorpionai, nusakau, tai yra... Aš galvau, čia tavo pasirinkimas? Galvau, ne, tik pakankamai old school. Bet aš esu fanas šitos muzikos be galo ir man tai buvo gerai išgirsti tą gablą pirmą kartą ir visus sezonus. Čia šiaip tiesiog pastebėjimas, puikios dienos. Tai man jau rinktis, taip? Jau rinkis, gerai, aš jau pradėjau Winds of Change dainuot. Tai gerai, aš einu pas Donatą. Va, tu čia dabar agresija. Dėl savo mokinių viską. Nekis. Pašokčiau visais manomais šokiais, bet... Ai, kojytė. Galiu lažintis nuėjai dėl to, kad labiausiai... Aha, kodėl pas Donatą? Kodėl pas Donatą? Nereikia teisintis? Jamba. Va, čia va taip. Taip. Gerai, ačiū. Viso gero. Ačiū tau labai be galo. Tu esi nuostabi, pasimatysim. Ne, nebuvo. Donce pasirinko todėl, kad jis atrodo labiausiai kaip iš Skorpionų laikų. Aš nežinau, ar čia sėkmė, ar... Nespėjai pažiūrėti visų Lietuvos balso pasirodymų, prenumeruok Lietuvos balso YouTube kanalą ir pamatyk visus dalyvius.